Staiga netekti žado, medikai tai pavadintų sinkope. Pariškinta silpnesnioji takto dalis, taip pasakytų muzikai. Laimontas Dinius, pramoginėje, publicistinėje, pokalbių ir diskusijų laidoje Sinkopės. Nuo senosios rondo iki pat rimpo ir paradigmos. Vinilinė plokštelė, kurioje sudėjau tai, kas geriausia. Daug širdies, minties ir jausmo. Ieškokite Facebook'e Lainius. Šiaulietis fotomeistras Rolandas Parafinavičius. Dar prieš porą metų nebuvo mirtinų ligų. Ir apskritai, žmonės nebuvo mirtingi. Todėl tais laikais politikams nebuvo rūpesčio visus išgydyti. O žiniasklaidai kasdien bauginti susirgimų skaičiais ir mirtimis. Gal kas dar pamenat tuos laikus? Sveiki, aš nežinau, kaip čia dabar teisingiau pasakyti. Sveiki, žmogai, žmogus, žmoga. Sunku būrui Lietuvos, kaip mat įsikirsti į Vilniaus universitetinės akademinės vazelininės perversijas ir lyčiai įsijautrinusių jautrių šio laikinių nuopezų, kuriamus naujadarus mūsų senai kalbai. Įdant įtikti... Sako, man visos durnystės praeina. Gal praeis ir ta? Ketvertus, anot liaudės išminties. Nors daugelis lygų yra išgydomos, bet kvailybė į tą sąrašą nepapuolo. Bet nors ir taip, sveikinkimės ir kalbėkime kaip visada. Kaip įprasta, kaip nuo vaikystės esame išmokę ir įpratę. Sveiki, bičiuliai, jūs žiūrite Sinkopės. Na, nesakykit, gerovės valstybė yra gerai. Kurioje vietoje Lietuva dabar randasi laimės indekso lentelėse? Kaip manot? Gerovė, gerovė, gerovėje. Įsivaizduokime dvi tribūnas. Vienoje pišriausybė, ministeriai, Seimo nariai, daug politologų, banko, piaro, ekonomistų, pelningų valstybinių įstaigų valdininkų, monopolininkų, sėkmingų fondasosų, įkakotukų, gerai pasamdytų ekspertų, dvaro, medija, atstovų, būrelis. Na, žodžiu, elitas, sakant. Jie protingais žodžių junginiais kalba apie statistinius procentus, pavojus, bėdas ir ligas, būtinai pabrėžiant, kad jos neišvengiamai visus užplumpintų, o išgydyti gali tik teisingi politikai. Tendencijas apkalba, būtinybė vienus mokesčius pakelti labiau, kitus ne taip labai, bet vis tiek pakelti. Svarbu didinti perskirstimą, įdant neatsilikti nuo Skandinavijų, na, naujų didesnių mokesčių srityje, nes liaudiškas poreikis toks. Jie ginčiasi, kas svarbiau, kokia koalicija, kairė ar dešinė. Nors jau seniai susipainiojo tuos abie kryptis. Kas su kuo ir kodėl? LGBT vestuvės ar influencerių skirybos svarbiau? Ką sakė koks politikas ir kam kas špygą parodė? Ir taip toliau ir panašiai. Kalba daug, diskutuoja, ginčijasi net apsišpiguodami įmantriomis žodinėmis konstrukcijomis, kurias išmoko kalbėdami daug ir apie nieką. Cituoja. Protingi žurnalistai tai protingai ir ilgai aptarinėja. O kitoje, daug didesnėje ir skaitlingesnėje tribūnoje, Vytautas Vytautauskas, Zosė Gargasaitė, Anupras Anupro, Jonas Jonaitis, na, dirbantis, kūrintis ir šiaip visokie praeiviai. Jie irgi diskutuoja, kad svarbiausia gerovės valstybei netampama ir nuolat nekaitaliojama mokesčių sistema. Jie kalba apie prioritetinės švietimo, sveikatos ir kultūros sistemas. Na, pavyzdžiui, kad galima būtų sumažinti, tarkim, kai buvo kažkada žadėta, ar ne, PVM.
bet panaikinti net prielaidas mokesčių nemokėjimui ar galimybės jų grobstimui, kurių dabar suskaičiuojama ar tik ne 24 būdai. O už tokias veikas taikyti realias ir tokias nuobaudas, kad net į tą pusę nesinorėtų žiūrėti, bet atleisti visokius startuolius, smulkiuosius verslininkus, na, visus besiryštančius kurti kažkokią pridėtinę vertę. Visus juos bent pradžiai porai metelių nuo visokiausių grėžyklų, šaikų tikrintojų ir valdiškų reketyrų, kad bent ant kojų jie galėtų atsistot, o ne ant čemodanų, atleiskit man, atsisėst. Emigracijai. Arba atkišę delnus pašalpų, kad nelauktų. Apie visokiausių biurokratinių irštvų išlaidų optimizavimą, o gal ir pačių kontorų supaprastinimą, apie viešųjų pirkimų, na, ten tik vienas kitas milijardas kažkur tai, realų, o ne liežuviais paplakama išskaidrinama, apie sprendimus, kurie griežtai būtų grindžiami kaštų ir naudos valstybėje analizė, o ne eilinė mokestinė paieška savo piliečius pakrušti. Apie asmeninę atsakomybę, politikų atsakomybę už daugia milijoninius sprendimus, kurie baigėsi ofšorinėse sąskaitose, o turėtų baigtis kaliuzėje. Apie monopolinių, centralizuotų sričių kontrolės perdavimą valstybei, be tikslo nuskusti klientus, tai yra visus piliečius. Pradedant loterijomis, socialinėmis paslaugomis, vanduo, šildymas, elektra ir kitos gyvybiškai svarbios paslaugos. Bet apie tai nekalba pirmosios tribūnos elitinis kontingentas. Beveik neaptarinėja žurnalistai, protingieji politologai ir ekonomistai. Nes tai ne fasonas. Tai dabar retorinis klausimas. O tai kurioje tribūnoje visgi kalbama apie gerovės valstybę? O kurioje, liaudiškai sakant, malamas šūdas? Prasite moj navėščiausti. Но я так понял, что вы, помимо всего прочего, еще и не верите в Бога. Клянусь, я никому не скажу. Да, мы не верим в Бога. И об этом можно говорить совершенно свободно. Но вот какой вопрос меня беспокоит. Ежели Бога нет, то спрашивается... Кто же управляет жизнью человеческой? Да сам человек и управляет. Виноват. Для того, чтобы управлять, нужно как-никак иметь точный план. На некоторый, более-менее приличный срок, ну хотя бы лет на 1000. Позвольте же вас спросить, как же может управлять человек, если он не может ручаться за свой собственный завтрашний день? И действительно, вообразите себе, что вы, например... Начали управлять, распоряжаться и другими, и собою, вообще, так сказать, входить во вкус. И вдруг у вас саркома легкого. Да, саркома. И вот ваше управление закончилось. Ничья судьба, кроме вашей собственной, вас более не интересует. Родные вам начинают лгать. Вы чего неладное бросаете к ученым-врачам, затем к шарлатанам, бывает и к гадалкам. Как первый, так и второй, так и третий. Совершенно бессмысленно, вы сами понимаете. И все это кончается трагически. Тот, кто недавно полагал, что он чем-то управляет, оказывается вдруг лежащим неподвижно в деревянном ящике. И окружающие, понимая, что от лежащего более толку нет никакого, сжигают его в печи. А бывает еще хуже. Только что соберется человек съездить в Кисловодск. Пустяковое, казалось бы, дело. Но этого совершить не может. Потому что неизвестно, почему вдруг поскользнется и попадет под трамвай. Неужели вы скажете, это он сам собою управил так? Неправильно ли думать, что управился с ним кто-то совсем другой? Baigėsi jūsų slaptažodžio galiojimo laikas, todėl būtina jį atnaujinti. Rožės. Atsiprašome, bet jūsų naujajame slaptažodyje per mažai simbolių. Raudonos rožės.
Atsiprašome, bet slapta žodyje turi būti bent vienas skaičius. Viena raudona rožė. Atsiprašome, bet slapta žodyje negali būti tarpų tarp raidžių. Viena raudona rožė be tarpų. Atsiprašome, bet slapta žodyje reikia panaudoti mažiausiai 10 įvairių simbolių. Viena sušikta raudona rožė. Atsiprašome, bet reikia panaudoti nors vieną didžiąją raidę. Viena labai sušikta didelė rožė. Atsiprašome, bet negalima rašyti keletos didžiųjų raidžių iš eilės. Viena sušikta raudona rožė. Atsiprašome, bet slapta žodyje turi būti ne mažiau kaip 20 simbolių. Viena sušikta raudona rožė bus įkišta tau šiknon, jeigu neleisi man prieiti prie paskyros. Atsiprašome, bet šis slapta žodis jau užimtas. Pagrindinis laisvos demokratinės šalies įstatymas – jos konstitucija. Lietuvoje yra netgi atmintina konstitucijos diena spalio 25-oji. Naujoji konstitucija Lietuvoje buvo priimta 1992 metais visuotinų referendumų, absoliučia balsų dauguma. Taigi ji yra tikras visų mūsų sprendimas ir neabejotinai svarbiausias Lietuvos įstatymas – esminis. Kurį verta ne tik minėti, bet ir žinoti. Tas įstatymas yra vienintelis, kurį verta ginti ir dėl jo pakovoti. Ilgametė tradicija yra konstitucinio turinio egzaminas, na, kuriame dalyvauja, kas tik nori, nuo moksleivio iki pensininko. Bet nėra ir nebuvo pagarbos konstitucijai pagrindiniam laisvos šalies įstatymui egzamino, juolab atsakomybės, ypač politikų ir jų grupuočio atsakomybės, dėl joje išsakytų nuostatų laikymosi. Tiesa, yra konstitucinis teismas su ten paskiriamais teisėjais. Na, bet jis yra teismas. Štai keletas mūsų konstitucijos straipsnių. Antras straipsnis. Lietuvos valstybė kuria tauta. Suverenitetas priklauso tautai. Šeštas straipsnis. Konstitucija yra vientisas ir tiesiogiai taikomas aktas. Kiekvienas savo teises gali ginti remdamasis konstituciją. Septintas straipsnis, pirma dalis. Negalioja joks įstatymas ar kitas aktas priešingas konstitucijai. 21 straipsnis, pirma, antra, trečia dalis. Žmogaus asmuo neliečiamas. Žmogaus orumą gina įstatymas. Su žmogumi, be jo žinios ir laisvo sutikimo, negali būti atliekami moksliniai ar medicinos bandymai. 47 straipsnis. Pirma dalis. Lietuvos Respublikai išimtinė nuosavybės teise priklauso žemės gelmės, taip pat valstybinės reikšmės vidaus vandenys, miškai, parkai, keliai, istorijos, archeologijos ir kultūros objektai. 38 straipsnis. Šeima yra visuomenės ir valstybės pagrindas. Valstybė saugo ir globoja šeimą, motinystę, tėvystę ir vaikystę. Santoka sudaroma laisvų vyro ir moters sutarimu. Būtinai perskaitykite konstituciją. O dabar nesiveldami išaiškinimų, demagoginės ekvilibristikas, tiesiog perskaitė konstituciją taip, kaip parašyta. Nesvarbu, jūs jaunas ar senas, politinių grupuočių atstovas, šaiko atstovas, ar neva tai apolitiškas, laisvas žmogus, ar priklausomas, ar kuriantis, ar tik vartojantis. Antivakseris, šmakseris ar koks angažuotas vakcinacis, pižonas ar inteligentas, jūs šiaip stebėtojas ar tiesiog būras Lietuvos, pridėję ranką prie širdies, tiesiog pasakykime savo, ar tikrai mes šiandien gyvename pagal mūsų konstituciją. Ja gerbiame ir besąlygiškai priimame kaip pagrindinį šalies įstatymą. Toks istorinis rakursas. 1928 metai Rusija, Sevastopolis. Mieste įvedamas griežtas karantinas prieš marą. Nors dar niekas tuo maru tada nesirgo, bet karantiną nuspręsta įvesti profilaktiškai. 1829 metais karantinas buvo pratęstas ir dar sugriežtintas.
Nors ar sirgo kas nors maru tuo metu Sevastopolyje, patikimų duomenų nėra. Visi, kurie norėjo palikti miestą ar jį patekti, turėjo sėdėti visiškoje izoliacijoje nuo 14 iki 19 dienų. Žmonės nustojo važinėti. Atsirado tiekimo sutrikimų. Kovai su epidemija buvo skirti pinigai iš caro iždo. Gavosi taip, kad valstybės pareigūnai pirkdavo maisto produktus iš savo tiekėjų už atkatus išpūstomis kainomis, o miestiečius pasiekdavo tik blogiausi produktai. Natūralu, kad visi pelnėsi iš tos epidemijos, pirmiausia pareigūnai ir gydytojai, buvo suinteresuoti šios šventės tesimu bei eskalavimu. Visiems susirgusiems bet kokia liga buvo diagnozuojamas maras. Karantino biuras visas įprastas ligas bando parodyti kaip marą, rašė tuo metu Sevastopolyje tarnavęs kontradmirolas Salti. Admirolas Aleksis Greik tuo metu rašė, net 5 mėnesius žmonės negirdėjo, kad būtų sergama. Ar kas nors mirtų natūralia mirtimi, nes visiems, kas susirgdavo, buvo diagnozuotas maras. Visi ligoniai buvo išvežami į kareivines Pavlovskio kišulyje, kurie buvo laikomi tokiomis prastomis sąlygomis, kad labai greitai mirdavo. Skurdžiausiuose miesto rajonuose buvo atliekama dezinfekcija chloru. Tai yra miestiečiai būdavo dar ir apnuodijami. O tuo metu dezinfekuotojai gavo net 2,5 rublio atlygį per dieną. 75 rublius per mėnesį. Su sąlyga, kad dirbs kasdien be išeiginių. O karantino komisarai gaudavo po 5 rublius per dieną, vyriausiasis gydytojas ir karantino inspektorius 10 rublių per dieną. Pavyzdžiui, karo gydytojo atlyginimas tuo metu buvo 171 rublis per metus. Norėdami padidinti sergamumą, gydytojai gyventojams organizuodavo maudynės šaltoje jūroje. Prisidengus nevatai apžiūra, moteris kartais būdavo išprievartaujamos. Joms buvo grasinama išsiųsti į Pavlovskio kyšulį, iš kurio dažniausiai niekas negrįždavo. Ši situacija įsisprendė, kai 1830 birželį skurdžiausių miesto rajono gyventojai nebeatlaikė mieste įvesto karantino suvaržymų ir sukilo. Sevastopolyje dislokuoti kariniai daliniai stojo į sukilėlių pusę. Gubernatorius Stolypinas, jo pareigūnai ir gydytojai buvo suplėšyti į tūžusios minios. Nors sukilimas buvo numalšintas, tačiau epidemija Sevastopolyje nepaaiškinamo atsitiktinumo dėka iškart baigėsi. Jokių analogijų, tik šiaip istorinė detalė. Vaikeli, Lietuvos širdyje tupi senis prisiuvęs tėvynę prie savo kišenės. Juozas Erlickas yra šalis. Štai minčių perlų kratinys iš internetinių ir valdiškų perlų skrinelių. Kaleidoskopas, taip sakant. Vienai dešrai turi būti užtikrintos 3 tuščios lentynos. Vienam stiklainiui majonezo turi būti 30 kvadratinių metrų ploto. Vienam sveikam turi būti 2 nesveiki, bet su pišpasiais. Norint pasinaudoti neįgaliųjų keltuvų, reikalingas galimybių pasas. Reikia taikyti nepasiskiepijusiems judėjimo apribojimus per Kalėdas ir kitas šventės. Ingrida Šimonytė Dubajuje susitiko su princu. Valdžia kovoja su skurdu, didindama mokesčius ir leisdama lupti 9 kailį už monopolinės, komunalinės ir kitokias paslaugas. Skvernelis kuria naują tautinių pažiūrų nacionalinės valstybės partiją, kuri vadovausis tarptautinės teisės viršenybės principais. Reikia kasdien skelbti užsikrėtusių džiovą, keulytę, dizenteriją, gonorėją bei kitomis užkrečiamomis lygomis skaičius ir gyvensime dar linksmiau. Pasaulinė klimato kaita galima sustabdyti tik iškertant Lietuvos miškus, įvedant Lietuvos gyventojams didesnius akcizus kūrui, žemės naudmenoms, lietaus ir kitokiam vandeniui ir taip toliau ir panašiai. Lietuva išgelbės pasaulį. O viskas prasideda nuo 1 smegenų 12 valdančių portfelių. Ta keistai linksma gaida ir atsisveikinkime. Šiandien tiek. Iki.
I'll be back.